Na va, maišeliai sudėti jau į zip paketukus, visos spalvytės šito katinėlio. Ir, kaip matot, su lygintuvu palyginau, nelabai karšto atsargi, per, va, iš šitos, tos paveikslo pusės. Vat. Na, iš jų ką matosi tų tokių truputėlį sulenkimo, buvusių sulenkimo žymių, bet visas jo šitą visą tą drobę išsilygino lygintuvo pagalba. Na, vat, ir čia iš priekio irgi atrodo visai neblogai. Na, va, tai jau, sakykime, darbas jau, ta organizacija viso darbo sutvarkyta. Vat, imsime, va, tokias lėkštelės. Ir čia daug yra likę šitų įrankių iš kitų mano darbelių. Vat. Ir va šitos vaško į šitą dobytę, va šitą tokį skilutę reikės įdėti šitaip, paspaudus, įsikiša šitas vaškas. Ir tada galima tą kristalėlį va čia pasivėrus, su kračius taip gražiai ir vat. Man sunku dabar, aš su viena ranka čia jum rodau. Vat. Jį pačiupti, va šitaip, prisiklijuoti pirmiausiai. Va šitaip. Ir paskui nunešus į tą vietą pagal tą spalvą. Čia va šeštas numeris. Nu, reikės surasti, kur šeštas numeris. Ir ten įklijuoti šitą mažą kristalėlį. Nu, atrodo nemažas. Tai yra, nėra labai didelis. Šitas paveiksliukas 40 cm ant 40, bet tas kristalėlis yra 2,5 mm ant 2,5 mm. Nu, tai daug čia kristalėlių reikės sulipdyti. Nu, va. Čia irgi yra to katinėlio. Koks šitas katinėlis turėtų išeiti? Nu, at visi simboliai čia surašyti. Žodžiu. Nu, vat. Tada gerai. Iki kito video.